būtų Algimantas. Kadangi mūsų Antanų vardą seniūnas pasisavino šiandien. Kadangi šitą seniūną aš labai gerbiu, vertinu, tai nieko seniūnė nepyksta. Aš šiandien būsiu Algimantas, tu pabūk Antanu. Mėly salutiečiai, ekscelencija vyskupė, svečiai, iš ties sėdime su vyskupu ir kunigais ir kitais šalia žmonėmis ir džiaugiamės. Nu, neįsivaizdavom, kad prieš 23 metus atkūrus Lietuvą taip greitai, po 20 kelių metų mes turėsim tokį parką, tokį miestelių centrą, turėsim tokį nusiteikimą švęsti, kad mes turėsim taip įspūdingai papuoštą miestelį. Patikėkit, daug kur važiuoju, daug kur kuo žaviuosi, bet taip papuoštų miestelį su tautiniam valstybiniam vėliavom aš kaimuose, miesteliuose nesu matęs. Pasvaly, vicemerė, meras Gruzijai siunčia linkėjimus, skaičiuoja balsus ten, reiškia, iškomandiruotas. Tikrai mes visi turim pasimokyti vieni iš kitų. Ir aišku, čia yra didžiulis nuopelnas seniūnų ir jūsų, ir mūsų Pasvalio naujojo dekanų, jūsų klebono Jono. Paplokim jiems abiems. Bet aš nelinkęs nusileisti ir jeigu dekanas padovanoju vėliavą, tai seniūnė aš prižadu, kad aš padovanosiu tą aukštesnį stiebą. Iš ties sveikinu visus su tokiu gražiu jubiliejumi. Be abejo, kad Saločiai ir šitai apylinkiai teritorijai gyvena žmonės daug anksčiau, nes tik tai yra rastas, reiškia, užrašas, informacija, kad įkuriama Saločių parapija prieš 500 metų. Begi parapija buvo kuriama kam? Žmonėm, reiškia, jūs esat šitą teritoriją, žmonės gyvena, lietuvybė puoselėje žymiai anksčiau. Būkit sveiki, būkit laimingi. O padovanot noriu užrašą, sveikinimą visiems jums, savo vardu seniūnė, gal kur nors kalidorių foje turėsi vietos pakabinsi, reiškia, kad visi žmonės perskaitytų. Ir noriu padovanot 3 knygas apie Jurgį Mikšą, Vidūną ir Donelaitį. Aš linkiu, tikriausiai atsiras vietos bibliotekoje, aš linkiu, ypatingai jaunimas, kad visas tas 3 knygas ir daugiau perskaitytumėt. Ir linkiu, ir tikiu, kad ir Saločiai su laiku pagimdys ne vieną tokį garsų žmogų. Ir kad tie žmonės, kurie stovės čia ar kitoj Saločių vietoj, švenčiant 1000-metį, irgi galės didžiuotis mumis, kaip ir mes didžiuojamės savo protėviais. Su švente, su gražiu jubiliejumi. Dėkoju Jums Seimo nariui. Kaip jau girdėjot, Pasvalio rajono meras Gintautas Gegužinskas Gruzijoje. Tikėkimės, kad ne tik ragauja šašliukus ir vietinį vyną, bet ir garbingai atstovauja ES parlamentui vietos rinkimuose. Todėl kviečiu žmogų, kuriam iš tikrųjų taip kaip gyvena periferija, kaip gyvena bendruomenės, ne tas pats ir žmogus, kuris rūpinasi visų mūsų kraštu, tai yra Pasvalio savivaldybės vicemerą Povilą Balčiūną. Gerą dieną visiems, Jūsų ekscelencija vyskupė, mėly susirinkę. Taip jau nutiko, kad Saločiai dėmesio centre buvo nuo seno. Ne tik tai nuo to laiko, kai buvo pastatyta bažnyčia, nekviesti svečiai buvo švedai, vyko įvairūs mūšiai prie Saločių, galiausiai, kad ir omonininkai irgi kažkodėl prie Saločių bandė mus skriaust, bet noris palinkėti, kad sekantis, nors 500 metų būtų taikus, laimingi, derlingi, pilni geros nuotaikos. Na, o šitą kuklę dovanėlę norėčiau padovanoti, nors ir neseniai pas mus esančiam, bet ne tik salotiečių pamiltam, bet ir viso Pasvalio krašto pamiltam energingajam dekanui. Be jo,
ko gero, šventė būtų įvykusi, bet šurmulio, geros dvasios, jis iš tikrųjų daug įnešė. Su šventė jūs visais. Gerbiamas vicemerė, Saločio krašto žmonės jums nuoširdžiai dėkoja už paramą organizuojant Saločio miestelio 500 metų jubiliejų. Pasirašo bendruomenės pirmininkė, kunigas Jonas ir seniūnas nori teikti. Dėkojame. Taigi, o dabar norim pakviesti Pasvalio garbės pilietę, viešnią iš Norvegijos karalystės, Inger Bekevik. Jinai sakė, kalbės 1 minutę. Prašom. O mes galim pasitikti plojimais. Brangus draugai Saločiuose, tusen takk for invitasjonen, og jeg har vært i mange jubileer, og jeg vet at i Litauen de lager fest. labai ačiū už pakvietimą, aš esu dalyvavus daugybėje jubiliejų, bet jūsų ypatingas. Så jeg vil ønske gratulasjoner med 500-årsjubileet, og ønske stor framgang for Saločia. Sveikinu nuoširdžiai visus su 500 metų jubiliejų ir linkiu visiems puikios sveikatos ir laimės. Og jeg vil få overrekke noen litas, som jeg vil skal gå til barn fra sosiale familier, for det de prosjektene som Litauen-hjelpen Kragerø jobber for. Ir šito šventės proga seniūnai noriu įteikti kuklę dovanėlę, kurią galėtų panaudoti socialiai remtinų šeimų vaikams, organizuodami kokius nors renginius. Gratulerer. Sveikinu visus. Norim nuoširdžiai padėkoti mūsų viešniai, poniai Inger. Tai tikrai nuostabi moteris. Ji jau 70 kartų važiuoja į Pasvalio rajoną su labdara. Jai yra suteiktas Pasvalio rajono garbės piliečio vardas. Tai tikrai nepailstanti moteris. Nesenai atšventė jubiliejų, bet kiek nesakysiu. Ir noriu jai įteikti padėkos raštą, knygą apie Saločius, nes jį jau lietuviškai supranta, dar pilnai nekalba. Tai tikrai nuostabi moteris iš nuostabaus Norvegijos krašto. Kam teko būti, tai tikrai nuostabus kraštas. Mes lankėm ją, tikrai labai maloniai priėmė, parodė visą komuną, plaukėm garlai. Plojimai Inger. Ačiū svečiam iš Norvegijos. Prie mikrofono kviečiu Pasvalio vietos veiklos grupės pirmininką Heleną Simonaitienę ir Pasvalio rajono bendruomenių sąjungos pirmininką Stasį Butkų.